Laida Camino Lituano žygis įkvėptas Lietuvos pristato Norfa. Nemuno krante įsikūrusiame Prienų mieste, milžiniškoje Rasos sodyboje, naktis praėjo labai ramiai. Šeimininkė man skyrė geresnį kambarį su privačiais patogumais, tad niekieno netrukdoma galėjau atgauti jėgas ir pasiruošti naujai dienai su svečiu. O kadangi svečius pridara priimti su dosniomis vaišėmis, jų kaip įprastai keliavome ieškoti Prienų Norfos parduotuvėje. Tradiciškai skaniausių naminių grybukų ir kitų žygių reikalingų užkandžių bei gėrimų. Apsipirkdami vienos iš darbuotojų paklausinėjome, kągi gražaus turi Prienai, ką čia tikrai verta pamatyti, kol dar neįžygiavome iš miesto. Pasakykit, kaip jums atrodo, ką galima būtų pamatyti Prienuose, kur reikėtų nueiti čia? Kur reikėtų nueiti? Visur, daug kur čia yra. Čia yra labai graži prieplauka, Nemuno pakrantį naujai įrengta, pasaudinta Nemuno pakrantį Zakurų parkas. Naujai. O, ne tik Vilniui pasirodo yra. Ne tik Vilniui ir Prienos. Po to yra labai gražus Beržynų parkas, tvenkinys, mikrorajone mūsų, irgi sutvarkyta. Ten yra ir kavos aparatas, kavinukė yra, visko galima aplankyti. Po to dar kitas parkas yra Revuonos, ten yra senas malūnas, senovinis. Nebeveikiantis jau, ar ne? Nebeveikiantis, bet ten muziejus dabar galima užeiti. Nu, super. Susipažinti. Su pilnomis rankomis gerybių eiti pasitikti pirmą kartą gyvai matomo svečio jau daug drąsiau. Tad keliaujame pas populiarų socialinių tinklų rašytoją Beną Lastauską. Sveiki, Delfi TV žiūrovai. Šį kartą sveikinuosi su jumis tiesiai iš Prienų Nemuno pakrantės apžvalgos aikštelės. Gražu čia, Benai. Labai gražu, jo. Man irgi, aš nustebau, iš tikrųjų, kartais eini per tos miestelius ir nelabai suprantu, kodėl tu prieš tai čia nebuvai. Taip, aš esu dažnai pravažiavęs šiandien, kai važiuodavo kažkur automobiliu prieš tą tiltą, atkreipdavau dėmesį, kad čia žvejodavo vis laik labai daug žmonių. Ir dabar vienas yra, aš žvejoju tenais. Geras, pirmą kartą stovi fiziškai. Tai. Nu va, labai su... smagu. Tai, Benai, noriu su tave šiek tiek pristatyti. Tu esi žmogus, kuris mane iš tikrųjų žiauriai nustebino tuo, kad jaunimą galima sudominti šiais laikais ir tekstais, ne vien tik judančiais, visokiais šokančiais video tokiais. Ne? 40 mečius jaunolius aš sudominu tekstais. Ne, iš tikrųjų jokavau, gal skaitų ir jaunesni, bet nu, aš bandžiau taip. Mano būdas buvo toks, aš pradėjau taip ir... Skaito, susidomė, tai džiaugiuosi ir aš. Ir aš pašiek nustebęs buvau. Tai. Ir greitai labai šokai viršų kažkaip, labai greitai tą pastebėjo. Bet dabar gal pastebėjo labiau ten per kitus dalykus, ne pagal tekstus, bet iš tekstų tai daug metų rašiau nedidelį auditoriją, kažkaip to nesureikšminau niekada, bet dabar džiaugiuosi, kad jinai didesnė ir smagu. Tai šiek tiek daugiau apie tos tekstus vėliau pakalbėsim, kol čia eisim, nes šiandien nemažai turėsim laiko, 25 kilometrai. Tikėkime, kad ir kvapo turėsim. Aš labai tikiuosi, tikrai šiandien man jau asmeniškai 14-15 diena jau pasimečiau skaičiuje tų dienų, bet keliausim iki Punios, labai gražiu taku, per Birštoną, per palei Nemuną, bus nerealu, manau. Tik pirmiausia, noriu tave aprūpinti žygių reikalingais užkandžiais ir visa reikalinga įranga. Svorio dar pabiškai truputį, kad bus. Taip, įsimestum svorio ir neišlauktum ir neištrokštum. Tai pirmiausia, jo, čia kadangi Norfa ir skatina pažinti Lietuvą, remia, tai norisi tave aprengti gerai. Tokiais marškinėliais kamino specialiais. Apsirengsim, būtinai. Taip, labai šviesi iš toli. Bet nesirengsi prieš kameras. Ne. Vyri pati gėdės. Taip, čia turbūt ne tas laikas dar. Čia aišku yra dar tokių dalykų kaip grybukai, mano čia favoritas šito žygio. Čia patys šviežiausi grybukai, žinok, tikrai. Legendiniai. Ir čia privaloma jų turėti, aišku, vanduo būtinai yra negazuotas, kavytės dar irgi, jeigu pritrūks
energijos. Super. Nu čia tokie, žinai, mesyčių, visokie o, tokie. O, čia labai gerai. Jo, labai čia energijai bus gerai, tai prašom krautis į kuprinę ir varom. Puikiai, važiuojam. Ne, važiuojam, einam. Vos tik pradėję žygiuoti su Benu, labai greitai radom bendrą kalbą. Pokalbis priminė ne tiek interviu, kiek draugišką bendravimą, kur suinteresuotos abi pusės. Nors viešumoje atrodo gana arogantiškas ir nuolat visus kritikuojantis. Realybėje jisai žemiškas, paprastas, nuoširdus, atvirai besidalinantis savo vidiniu pasauliu. O ir labai empatiškas bei atjaučiantis. Mums susitikus jis iškart pasakė, kad prisitaikys prie mano tempo, nes puikiai supranta, kaip man gali būti sunku po tiek žygiavimo dienų. Tu šiaip man minėjai, kad tu visai pavaikštantis esi, tai tau tie žygiai tokie neramu. Nu, aš mėgstu vaikščiot ir mėgstu kameras, dėl to čia sutikau. Tau du tokie dalykai, žodžiu, suėjo labai gerai dieną. Tai penktadienį prasivaikščiat ten tos 20 kiek kilometrų mes? 25. Tai pats tas, manau. Okay. Tai tu labiau už pasivaikščiojimą, negu ten kokius vakarėlius jau nuo penktadienio pietų? Nežinau, vakarėliai irgi gerai. Bet jeigu kalbant apie judėjimą fizinį, tai man pasivaikščiojimas atrodo pati geriausia forma to. Tai man patinka, nes labiau už bėgimą, labiau už sportą, nes yra neapkaunamas per daug kūnas, per daug neapkaunamas savo sanarių. Ir taip toliau yra žmogui natūrali būsina, nes iš tikrųjų, jeigu taip anatomiškai žiūrėt, tai bėgimas nėra toksai, žmogus netaip yra tinkamas bėgimui, kaip jis yra tinkamas vaikščiojimui. Tai, tai man atrodo, kad jeigu žiūri savo sveikatos ir nori ją rūpintis ir fiziškai išlikti fiziškai aktyvus ir to pačiu nesusižaloti, tai labai puikiai priemonė. Ir bet kas gali daryti bet kur, bet kada. Tu šiaip esi gamto žmogus? Ne, nepasakyčiau, aš žaugau mieste, aš esu Vilnietis, tai negalėčiau, galbūt norėčiau save taip įvardinti, bet ne. Man patinka gamta, bet aš nesijaučiu gamtoje labai komfortabiliai, man tai išėjimas iš komforto zonų. Ai, okay. O esi gamtoje sutikęs kokių, pavyzdžiui, nemalonių, nu ten laukinių gyvūnų, ar kažkokių tokių situacijų turėjęs, kur tikrai išgąsdino? Vaikystėje gal, tai su kai buvau. Sodę buvau ir ant šarno ten gribaudamas užmačiau. Ai. Tai tada tai gal toksai, bet gal šiek tiek išsigandau, bet ne per baisiai. Bet šiaip tai ne. Pas mus pavojingiausias gyvūnas yra erkė. Jau būtų keista taip, bet jis yra mažytis. Toksai. Bet tikrai pasiskėpęs esi nuvat. Nepasiskėpęs. Gerai, tai tikrai nesibaigščiau kažkas. Bet manęs kažkaip tu, bet per gyvenimą nelabai ne skanda, aš nežinau. Gal neskanus aš. Nu, tikėkime, kad neskanus. Na, šiaip tai labai rizikinga čia, žinai. Jo, rizikinga. Šiaip iš tikrųjų, kadangi kamera, tai skiepi, kad visi nedarykit to kaip aš. Tikrai, jo, būtinai. Ir kad yra kokie ten du, nes skiepai jau geriau negu nieko. Jo, ten vienas skiepas. Visiškai. Aš kažkaip tiesiog praleidžiu iš tokio nerūpestingumo, kuris nėra gerai. Ir turėčiau aš taip nedaryti. Ir dabar biškį net susigėdau, tai gal nebedarysiu to. O kaip tu šiaip vertini tokį dalyką, kaip kamino kelias, kur eini ten 21 dieną, 500 km, ar tu pats ryštumės tokiam iššūkiui? Oi, labai norėčiau, kažkada jau senai apie tai galvojau, žiūrėjau, tiek ten yra užsienį, tie patys piligrimų keliai, tiek, bet aišku, kažkaip atrodo toksai, jeigu užsienį eitum iš pradžių, tai toks gėda irgi, kad ne pradžiai Lietuvoje nenai, tai man atrodo, kad gal labai puikiai pradėti. Aišku, čia irgi atsiremiai laiko klausimą, kad turiu tam jau skirti laiko, aš kiek manau, kiek suplanuota yra pas tave dienų. 21? 21. Nu, tai aš čia manau, kad toks jaučiu vos ne minimalus laiko tarpas. Jo. Intensyviai, kad nuėti. Jo. Taip. O tu sakai, kad tau, pavyzdžiui, nu, pirmiausia atrodytų, kad reikia lietuvišką kelią pereiti. Aha. O kodėl būtent, kaip tu galvoji, ką tu norėtum iš to pasimti, iš to kelio, ne tik ėjimą patį? Tai aš manau, kad kai tu eini, tai tu žiūri į žemėlapį, tu analizuoji tiesiog pačią mūsų kraštą iš esmės. Ir tu matai žmonės, tu pabendrauji, tu girdi, kaip jie kalba, tu eidamas. Tu būna, kad su automobiliu nuvažiuoji 2 valandas iš vienos vietos į kitą ir tiesiog pajauti, kad žmonės šiek tiek truputį kitaip kalba, kad jų tarmė šiek tiek kita. O kai tu eini fiziškai ir tu pabendrauji su tai žmonėm eidamas, kažkiek bent jau minimaliai pasikalbėdamas, tu matai, kaip iš esmės per žemėlapį tą kalbą keičiasi. Pavyzdžiui, čia vienas dalykas, kitas dalykas kraštovaizdis. Jeigu atkreipi dėmesį detales, tai matai netgi yra architektūrinius kažkokius sprendimus, galbūt šiek tiek kitokios, kurie skiriasi kiekvieno regiono Lietuvos. Tai aš manau, kad būtent dėl to, kad mes dažnai sakom, toks nuvalgėlas yra, ką iš čia važinėti, tas visas Turkijas ir Egiptus iki Lietuvos nepažįstat ir nematyt. Tai aš taip nesakau, bet aš manau, kad pažint savo tautą, kultūrą, šalį, tai labai svarbu yra.
Tai gerai, tai o kaip tau pavyksta dabar, pavyzdžiui, laviruoti ar to, nu, vat, savitumo išlaikymo, ne, ir dar to, kad patiktų, nu, nes tu matai, kai kurie dalykai tinka, gal tai auditorija, kai kurie gal ne visai, ne? Tai jo, be abejo, kad tai, bet, nu, sunku iš tikrųjų išlaikyti ir pat net ne visą laiką, gal žinai, ar išlaikė, ar ne, kad tavo pradeda tą kūrybą irgi šiek tiek keistis į tą pusę, kas žmonėms patinka, nes nu, automatiškai dabar šiais laikais, ko yra ta kūryba ypatinga, jeigu seniau, tarkim, rašytojas rašydavo knygą ten kelis metus ar kažkiek laiko ir jisai tada išleisdavo ir po to pareidavo jam tas vat, feedbackas, pavadinkim. Tai dabar viską, ką mes darom labai intensyviam sraute ir mes gaunam tos feedbackus instantly, tos tokius momentinius iš karto. Ir tu juos gauni, jie nori, nenori formuoja ir tavo tos kūrybinius gebėjimus. Tai yra sudėtinga, bet iš kitos pusės tai tiesiog turi kurti ir mokytis. Tai aš tikrai nesakau, kad aš moku šitos dalykus, aš tik moku, jos stengiasi tave stebėti, stengiasi išgirsti savo artimiausių žmonės aplink mane, kad jie pastebėtų, jeigu aš keičiuosi ar kažkas jie mato, kad kažkas yra, tai tą stengiasi daryti. Laida Camino Lituano žygis įkvėptas Lietuvos pristato Norfa. Laida Camino Lituano žygis įkvėptas Lietuvos pristato Norfa. Mūsų tos dienos maršrutas link Punios buvo labai gražus. Iki Birštono beveik visą laiką ėjome miškeliu, todėl nors ir labai karšta diena pasitaikė, mus vėsino miško gaiva. Didelis? Ne, žinok, o tu bijai? Ne. Bet labai gerai toks, nu, žiūri, komfortabiliai besijaučiantis toksai. Reikia gal jį palikti. Prieje Birštoną nusprendėm sočiai papietauti, todėl užsukome į pakeliui įsikūrusį restoraną, kuriame gal ir ne visai piligrimiškai užvalgėme. Nu va, Benas parbangiai čia Birštone užkandžiauja, ane? Taip visi piligrimai valgo, tai nežygiai kiekvieną dieną. O kaip tau pirmi 7 kilometrai? Net nepavytau kol kas dar nieko. Aš jokinga, kad einu valgyti pas 7 kilometrų iš karto. Ne tai, kad su tais užkandžiai žinai, ką turim, bet einam į restoranėlį. Bet tik dėl to, kad labai geras svečias, tai dėl to mes žinai. Gerai, supratau. Aš tai galvoju, kad dėl to, kad po to nebus kur valgyti. Tai irgi. Mes čia tiesiog fotkinam, filmuojam tą maistą. Nes taip, valgo piligrimai, tar kartą pasikartosiu. Tai būtent taip. Labai svarbu pasistiprinti, kai vaikštai. Bet jinai, čia mūsų prabangiausia diena su Edvin. Ačiū Benu, kad atėjau. Karališkai pasisotinę, prieš pratesdami savo žygį, ramiai pasivaikštinėjame po Birštoną. Nu tai, Benai, įveikėm pirmus 7 kilometrus. Jo, iš karto stovėm valgyti. Iš karto stovėm pavalgyti, nes jau reikėjo, ne, iš tikrųjų pietų metas, tai kaip tu nesustosi, ne? Taip, svarbu pavalgyti. Bet tau tie 7 kilometrai tu nelabai pajutai. Ne, aš tiek minimum nainu per vieną dieną, dažniausiai nainu apie 10 kilometrų per dieną kiekvieną, tai... Tai man toksai nieko įspūdingas. O kur tu daugiausia vaikštai, pavyzdžiui, Vilniuje? Tiesiog eini tarp, nu, va, reikia kažkur tikslas. Aplink centrą, žinai, aplink Jo, dažnai, kai reikia kažkur tiesiog renkuosi nevažiuoti, ne kažkaip kitaip nusigauti, o būtent nueiti, jeigu tas atstumas toks protingas ir turiu laiko. Bet ir šiaip kartais tiesiog vakare išeinu, prasukti ratuką, pro Vingio parką, aš netoli gyvenu, dar kažkur iki centro nueiti. O šiaip esi buvęs Birštone, nes mes dabar Birštone esam, kaip tik per patį miestą einam čia prie bažnyčio, žiūrėk, kokios gražios atėjo. Labai graži bažnyčia. Va, bet tikrai labai graži. O dabar čia Birštone vaikštom, tai čia tau pirmas toks vaikščiojimas po Birštoną yra, esi buvęs? Ne, esu buvęs šiandien, esu vaikštinėjęs, bet jau ganėtinai seniai, tai vis tiek atrodo, kad nauja daug kas, nes tiesiog, kai bretai būna, kartais tai taip ir užsimiršta. Dalykiai, tai tikrai labai gražus kurortas, galima taip tikriausiai pasakyti, teisingiausiai. Taip, visiškas kurortas su sanatorijom, su krūvo kavinių visokio restoranų čia, tai man atrodo, kad čia žiūri verda gyvenimas dabar vasarą ir įdomu kažkaip aplankyti. Ir man atrodo, čia toks pirmas kurortas, kur mes einam Camino keliu ir atėjom į kurortą, tai nevelti. Sakau, man pasisekė, aš žiūriu pasisekė. Tikrai, tu pataikė labai gerą dieną čia prie mūsų prisijungti. O šiaip tau patys
nu, vat, lankytis mažuose miesteliuose, ten pažinti Lietuvą, atrodo Aha. svarbus dalykas. Labai, labai, labai man atrodo svarbus ir man laikas smagus, aš gal kartais save graužiu, kad aš per mažai to padarau. Vėlgi, kasdienybėj tiesiog paskendęs būnu ir akcentai kitur dedami. Bet šiaip manau, kad labai svarbu yra ir manau, kad kiekvienas iš mūsų turėtų bent kažkiek to domėtis, nes nu, vis dėlto čia mūsų tapatybė yra. Mes, aš jaučiuosi lietuvis, aš visą gyvenimą taip jausios. Aš noriu čia būti visą laiką, nes tik tą tikrai manau, kad šiuo metu žinau. Dėl to man labai svarbu pažinti ir kraštą ir aš tą stengiuosi daryti tiek per savo šeimą, žinoti, iš kur yra kilę mano tėvai, žinoti, iš kur kilę jų tėvai ir suprasti tą. Ir tuo pačiu, kai keliauji, irgi pažinti tą Lietuvą kitokią ir suprasti, kad galbūt tu kažkur apsilankai ir tu pažįsti žmogų, kuris iš ten kilęs. Ir tu jau automatiškai galvoji, kad va, iš čia yra tas ir tas geras. Taip, tas. Ir susipažįsti su tą Lietuvą. Ir manau, kad tikrai labai svarbu ir manau, kad reikalinga. Gerai, dabar varom. Turbūt toliau liko mums dar netoli 20 km šiandien. Puiku, jo. Įveiksim, taip? Įveiksim. Drąsiai. Gerai, žygiuojam. Jei tik būtume žinoję, kad išėjus iš šio nuostabaus parko, mūsų lauks laukai ir kaitinanti saulė, gal dar truputėlį ilgiau būtume čia pasilikę. Pakeliui užsukome į Norfą pasimti užkandžių likusiai kelionės dalį, kad ją jau pasidarytų sunku, bent nuotaiką pagydytų maistas. Vaikštant laukais ir šiek tiek miškeliu, tęsėme savo gilius pokalbius, kurių metu paaiškėjo, kad Benas Lastauskas be rašymo yra patyręs ir ką reiškia dirbti sudėtingus fizinius darbus, kurių jis nesibaidytų net ir šiandien. O dar prieš tai tu minėjai, kad labai daug visko skirtingoje esi dirbęs, tokių skirtingų labai patirčių turėjai, kai mes pradėjome nuo tavo istorijos studijų ir tada, kaip tau atrodė visas karjeros kelias. Oi, blema, aš esu dirbęs skirtingų, esu dirbęs ten ir pardavimuose, digital marketingo įmonėje, esu dirbęs pirotechniko, aš dirbau, kai studijavau daug metų, nu, 4 metus, ten toks kaip papildomas darbas būdas, labiau savaitgiliais ten, nenuolatinis, bet nu, važinėdavau per su renginiais, apskritai daug dirbau, tada dirbau ten vieno prekybos grupiai su nuomininkais, kada Nu, buvo tada agentūra ir iš jūsų visuomenė čia paskutinis tokia buvo etapas. Tai esu tų skirtingų darbų išbandęs, tiek realiai dirbau daug ir fizinių darbų, kažkaip man visą laiką imponavo, aš kaip jokauju, tai kažkada ten kažkurią vasarą tėvas pasakė, kad va, padirbsi čia kažkur ir suprasi, kaip uždirbami pinigai, tai stengsis. Tada stengsis mokytis. Galvojo, tokia buvo taktika, bet aš nuėjau, padirbau ir aš ten, man taip patiko, ta prasme, man taip atrodė šaunu, kad gali vyrai tiesiog dirbti fiziškai sunkiai. Man žiūri, pasirodė faina, aišku, po to, kai ilgiau dirbau tos darbus, ten irgi buvo, viską buvo, ir kad galvojai, kad čia visiškai nesąmonė, bet šiaip aš esu toksai, nežinau, įspūdžių ir nuotykių žmogus, tai man labai nuobodu yra, kai tiesiog atsiranda kažką rutina ir kuri man vis laik atsirasdavo ofisuose. O tas toks vat, renginių darbas, dar šiaip kažkokių tų kalturkių vadinamo, tai jisai toks nenuspėjamas labai yra ir tenais, kai atvažiuoji, tarkim, renginys vienoje vietoje, tenais turi sugalvoti, kaip padaryti, išspręsti kažkas problemas, viskas greitai, taip pat tai visiškai man tas, man labai patinka ir aš dėl to tikrai tos tokius sunkius fiziškai darbus, kurių atrodo, kad žmonės nenorėtų dirbti, aš netgi dabar su mielu noru, jeigu man pasparašytų koks draugas pasiūlytų ir aš kadangi dabar kartais turiu tą grafiką laisvą galiu stumdytis, tai aš tikrai varyčiau ir dirbčiau, tai, nes man tai yra tokia irgi savotiška meditacija, va, kaip mes vaikštum dabar meditaciją, tai man ir tie fiziniai darbai yra. Ir aš matau ir ant žmonių, vyresnių ypač, kad
atrodo, kad kam reikia tam dėdėj kokiam nors to sodo, kuris ten kiekvieną savaitgalį važiuoja, pjauna tą žolę, prakaituoja ir toliau, bet čia jo yra tas tai. Jo meditacija, jisai rūpintis, na, kažką sukalt, kažkokį inkiliuką. Taip įdomiai bekalbėdami atėjome į Punios kaimą Alytaus rajone. Nuiti 25 kilometrai visai neišgazdino mūsų projekto svečio. Pasirodo, vaikščiojimas Benui yra vienas malonumas, o žygį jam atrodo kaip geriausia sporto šaka. Tad ši kelionė bent iš pradžių labai vaizdingų maršrutų buvo vienas malonumas abiems, o ir pažintis įdomi. Tokiuose nuotykiuose geriausiai pažinsi žmogų. Benas čia pasirodė ir kaip nebijantis imti vairo į savo rankas. Labai komandiškas žmogus. Kas kart, kai tiksliai nežinodavau, kur toliau eiti, jis pats pažiūrėdavo, pasirūpindavo, įsitraukdavo į visą procesą. Tikrai puikus kompanionas. Tai ką, atėjom čia, prilipom prie to soliuko iš karto. Magnetinė. Nu, gavosi, nežiau dar į telefoną, bet čia visada gaunasi daugiau, negu buvo planuota. Tai man atrodo, ir šį kartą tikrai daugiau turėjom suvaikščiot. Tai, kiek man rodo. Nu, įdomu, šiaip pasižiūrėti. Va, kažką netaip čia paspaudžiu. Mhm. 25 man rašo. Beveik lygiai, jo. Lygiai. Bet čia, žinai, visiems skirtingai rodo, gal to rodės daugiau. Bet kiek tu jautiesi, kaip tu jautiesi po tiek nuėjimo dabar? Gerai, šiaip iš tikrųjų, buvo kaip ir prieš tai kalbėjom, smagu buvo vaikščioti, viskas tvarkoji, aplinka gražiai, pokalbiai smagus, tik, nu, bet vis tiek jaučiasi. Kaip ir sakiau, paskutiniai kilometrai vis laik sunkiausia, nesvarbu, kiek jini 30, 50, 70 km, bet prasideda sunkumas tada, kai jau lieka nedaug ir galvoja, kad jau nori pabaigti greičiau. O buvo, kad kas nors, pavyzdžiui, einant, nustebino iš gamtos pusės gal iš kažkokių tų miestelių? Dabar galvoju, žinai, ką tik atėjom, tai dar nespės susivirškinti, bet šiaip tai viskas labai toks, sakyčiau, lengvas buvo prasidėjimas, nebuvo jokių nesklandumų, nieko, tai gal tas tokio ir kažkokio konkretaus neįstrigo, ten, aišku, pėdos labai skanus, virštinė. Ir visa kita, bet šiaip tai viskas tvarkoja. Jo, toksai lengvas labai prasėjimas. Jo, man labai pats tas labai geras buvo. Benai, ačiū labai, kad sudalyvavai. Čia mano interviu esu dar. Gali klausti dabar, ko noriu, visko, kas domina, gali klausti pabaigoje, visko aš tas klausinėjau, dabar tavo eilė. Ne, šiaip tikrai labai ačiū, kad radai laiko, kad prasėjai, radai visą dieną, tai čia, žinai, šiais laikais visi labai užimti esam ir nelabai randam to laiko apskritai pabuvimui gamtoj ir tiesiog ramiam prasiejimui ir pokalbiam. Ir čia tik įrodymas, kad aš nelabai daug ką veikiu ir kad aš tiesiog galiu sau leisti visą dieną. Pabūk laurų, sau nereikia. Ir vaikščiot, ne, iš tikrųjų, tai tikrai labai mielai prisijungiau, labai senai planavau susipažinti su Kamino šito taku ir kaip ir minėjau tau, kad planuoju kažkada, jeigu viskas gerai ir prasėti į visą, tai labai smagu, čia toks labai geras įžanga man. Tai ačiū ir kad patikėjote. Geras, tai gero tau Kamino likusio. Ačiū, tikiuosi, kad įvyks. Ačiū labai, kas žiūrėjote. Ir ką, pasimatysim lygiai po savaitės kituose Kamino Lituano nuotykiuose. Iki! Taigi atsisveikinom su Benu šalia Punios bažnyčios ir toliau keliavau ilsėtis į svečių namus Punios Ainiai. Tiesa, polsi šį kartą nebuvo labai geras. Naktį girdėjau bildesius viršutinėme aukšte, kurie ne juokais išgazdino. Arba tai te buvo nuovargio iššaukta psichinė reakcija, nes teko susidurti ir su miego paralyžiumi, kuris mane aplanko itin retai. Tad pradėjus naują dieną, iš lovos kilau su galvos skausmu. Bet vis dar nusiteikusi, toliau žygiuoti ir pamatyti dar vieną Kamino Lituano maršrutą. Laida Kamino Lituano žygis įkvėptas Lietuvos pristato Norfą.